Kada ateina laikas samdyti darbuotojus, kokius namų darbus reikia atlikti prieš juos samdant? Nu, per laidą nesakysiu, aš to mokinu savo kursą, Verslas ABC, ir kuo toliau su tokiais klausimais, aš to toliau įsitikinu, kad jis tobulas. Tobulai 2 mėnesiai, kur jūs mokinatės, ir paskui tobulai tie 4 mėnesiai, kai jūs ateinat pas mane ir aš 2 valandas skiriu jūsų verslą, jūsų pokyčiams. Gerai, trumpai atsakysiu. Hierarchija versle yra visada paprasta. Vienas žmogus gali valdyti, kontroliuoti, komunikuoti su 7. Nuo 5 iki 10, bet toks 7 toksai optimalus rodiklis. Jeigu jūs jau turite ten, pavyzdžiui, po savim, sakykime, ne, nesvarbu, ar jūs direktorius ir pas jūs ten 15 darbuotojų, ar jūs vyriausias vadybininkas pas jūs 15, jūs jau nebus kokybės nieko. Tai be abejo, kodėl mes bijom samdyti kitus, net tai yra papildomas išlaidos, kažkoks minimumas ar atlyginimas ir mums atrodo, ar jis atneš tiek naudos. Tai yra abejonės teisingos, geros. Todėl yra hierarchija, sakykime, nes struktūra verslo. Ir todėl, kada samdyti, iš to konteksto klausimą, čia reikia žinoti, koks, kaip, kur. Bet iš esmės, kada pasiekia maždaug 7 žmonių skaičius, kur jūs jiems vadovauja. Koks klausimas, koks sakymas, ten yra daug niansų. Toliau, namų darbus atlikti. Plati labai tema, žinokit, draugai, plati. Turiu labai daug patirties, praktikos. Ir samdant, ir atleidžiant, ir visokių tokių dalykų. Aš geriau pasakysiu, kaip aš darau. O tokius pagrindinius kriterijus, gerai? Pirmas dalykas, aš... Mano praktika tai rodo, patirtis, kad 8% žmonių teks mokinti. Mes vis norime, dažnai norime, tai mano patirtis rodo, kad tai klaidinga, kad rasti kažkokią tai gerą specialistą. Labai sudėtinga, nebent jis ateis iš tam tikros srities. Kodėl? Jis jau bus susiformavęs. Tarkim, telemarketingas, arba pardavėjas, kasininkas, nežinau, krovėjas, logistas, nesvarbu, kas tai yra. Kažkoks tam tikros teities, pavyzdžiui, specialistas kažkokios. Jis ateina su savo esam patirti ir savo tais vidinės, ko aš vat kalbėjau, pusvalandį ir jūsų komentarų nemačiau, su tom vidinėm susiformuosim nuostatom vertybėm. Ir jis vat taip daro, ir tu bandai jį laužyti, mokinsi, kaip pas mūsų įmonė kitaip, ir jis, jam labai sunku. Kai tu imi švarų lapą žmogų, kuris nedarė nieko, tau užtruks apie 6 mėnesius išmokinti, kad jis jau užsidirbtų, viskas dirbtų. Klausimas, kas geriau spręsti jums. Man visada geriau pavykdavo paimti nulinuką. Visada. Pirmas dalykas, tai aišku, žmogus labai laimingas, nes išaugo gerai jaučiasi. Tas malonus jausmas, žinot. Man visada tas patiko, kai žmogus sako, aš nieko nemoku, aš bijau. Viskas gerai bus. Susitvarkysi, būsi kietas, matau potencialą. Ir jisai auga ir pasiekia, jis labai didžiuojasi savimi, pasitikė, labai fain. Minusas koks? Jis neturi patirties. Su to kitu, kur turi patirtį, ten aš va čia dirbu, kaip pavyzdžiui mane pasamdytų, ne, turi patirtį, aš turiu savo vertybės ir aš jų nekaip, ne, aš jais tikiu, aš mokinuosi, aš moku mokintis, aš suprantu, kai mane samdo, jeigu tai aš turiu paklausti, viskas ok, bet aš jau susiformavęs ir aš daug dalykų moku, tik tai be abejo, aš netėjau kai specialistas niekada dirbti, aš atėjau visada organizuoti, vadovauti, tai pas mane šiek tiek kitaip, bet tuos, kur suformuotas, kur jau dirbo, jį reikia pe... A, jūs sako, aš gi taip dariau, tai dirbo, aš tai pripratau, jūs sakot, palauk, keiskis, ne, jis ginčias. Turėjome, aš praeitais metais daug labai buvo pokyčių, buvo surinkęs didelė komanda, skambinėti jums, daug žmonių, ir žiūrėjau, kai yra naujokai, kai yra jau patyrę, būtent tos srities profai, ir kartais naujokam geriau sekasi, taip. Negu tam patyrusiam, nes patyręs jisai priprato taip ir jisai jam sunku pakeisti save. Todėl spręskit jūs. Toliau kas? Trečias punktas svarbiausias – susitarimas. Raštu. Jokių tokių aš tikiu tavim, aš tam pasitikiu. Ne, raštu. Bonusai ir baudos. Čia susidursiu su problemom. Nes žmonės tai taip. A, bonusas gerai, o baudos už ką? Jie abi pusės. Aš iš tikrųjų irgi netaiko baudų, kas, manau, labai blogai. Bet aš manau, kad mes maži ir galima taip gyventi, nes artimai visi bendravom. Jeigu būtų, tarkim, jau 20 žmonių plius, viskas, nebus nieko. Nes kaip ir bonusas yra už
didesnį planą. Turi būti ir baudos. Pavėlavimą, nepadarėme kažkokių darbų taip toliau. Neturi būti. Kaip ir atvirkščiai, būna kitur, kad tu išdirbi, o tave tik baudžia. Pavėlavai taip toliau. Turi būti ir bonusas. Tai vat, pas mane daugiau problema, kad aš bonusus visada padarau, bet baudų niekada nedarau. Tai yra problema. Be abejo, tai neaiškiai dabar, kad nu, yra kažkokia norma, žmogus turi dirbti, jis turi padaryti ir viskas, kas duoda jam, yra realu jam įgyvendinti. Nu, tiesiog. Monika, tokie patarimai.